Gerą pavakarį BTV televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Na kągi, pirmiausia, tenka turbūt prisiminti tai, kas mūsų šalyje įvyko 1991 metais, laisvės ir gynėjų diena. Žaidė su Prieniškiais ir baigė mačą nuleistomis galvomis, yra neišgaudyti žmonės ties perimetru, ar ne? Taip, Ado Juškevičiaus tritaškis. Ivanauskas labai sudėtingas, netaiklus. Minetas, taikliai! Nerealu, Regimantas Minetas padusikis, Justas Sinica. Gal šiandien Panevėžyje platesni langai, sunku pasakyti. Ir Juškevičius! Malis Sinicai vėl improvizuoja, Prieniškiai veiksmo baudos aikštelėje praktiškai nėra. Iki štai šio momento klasiškas pikenrolas. Toma Dimša, Minetas vėl turėjo gerą progą. Jonavičius. Iki galo, plastiškai, ketvirtasis gintaro taškas. Kaip drąsiai Sepato taiko brolis. Justas Sinica atsako dabar. Gendofas ir mėgstuką užuomas gado Juškevičiaus. Pavyzdinis metimas, fantastiškai. Na, dabar dvi užtvaras gavo Juškevičius. Iš vieno brolio ir iš kito. Todėl Lukašovas vėlavo Žanys Meineris. Tomas Dimšai žaidžia kamuolį, Gedimina Maceina labai mažai naudoja šiame mače Šeškus. Opa! Geras, geriau minėto užtvara. Kervinas Bristolis ant atsarginių žaidėjų suolo, sužaidęs 11 minučių taškų, šio legionieriaus sąskaitoje nėra. Adas Juškevičius! Šiose rungtynėse Adas iš toli pataikė jau 5 į 7. Justas Sinica, penktas. Sinica blokuoja jo metimą Čepukaitis ir pats bėga į greitą polimą, kurį užbaigė dvitaškiu Aidas Čepukaitis. Ir blokas. Taiklių metimų po 6 vienos ir kitos komandas. Minetas čia yra greitesnis. Čia palankiai susiklosto aplinkybės. Iš toli netaikliai ir vėl kamuolys Prieniškių rankose. Dimša iki galo, du taškai su pražanga. Tik gestą suprask, reikia reaguoti jo komandos draugams, padėti gynyboje. Prieš du, prieš du. Dimša, kaip toli atsispyrė ir... Žanis. Aukšti kalnis dalinasi kamuoliu Lukas. Žanis Teineris drasko prie... 3,5. Prieniškiams reikia žaisti greitai, aštriai ir rezultatyviai. Darišas nespėja. Tikimybių teorija, dabar Lietkabelis gali padėti tašką šiame mače. Jei pataikys Gintaras Leonavičius, pataiko. Kągi 95-86 Panevėžio Lietkabelis iškovojęs pergalę turnyro lentelėje. Dabar su 13 laimėjimų lieka ketvirtoje pozicijoje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.